Tai kągi, laba diena visiems susirinkusiems, laba diena tiem, kurie mūsų apskrito stalo diskusiją skaitys šeštadienį Respublikos savaitraščio numerį, žiūrės mūsų internete. Ir šiandien mūsų apskrito stalo svečiai, tai nepriklausomybės akto signataras Zigmas Vaišvila, Lietuvos Respublikos Seimo narys Artūras Skardžius ir Lietuvos Respublikos Seimo narys Virgilijus Poderis. Nu, tikrai rimtų vyrų kompanija ir klausimas bus labai rimtas. Daug viešoje erdvėje kalbama apie tai, apie paskutinį metu, apie Astravo atominę elektrinę, apie jos pavojingumą. Ir vis tik tai galbūt ir paskatino ir papildė šitą, kad turėčiau sakyti priekį, kad vis tik tai žinau, kad tiek visi, visi čia prie stalo esantys žmonės, jie žinau tą klausimą, vienai per kitai savo srity tikrai, bet labai norės kažką tai pakviesti vis tik tai iš specialistų pirvojančių. Na ir labai įdomi situacija, kad štai paskambino su Mikodilui Demčenko, dalyvauti atsisakė, pasakė, kad čia yra politiniai reikalai, jie nekomentuoja. Nu, kažkai įdomi situacija, kad visai visuomenė įdomi, man tikrai labai nedaug šiuo atveju politikiniai klausimai čia domina. Žmonės nori žinoti, ar tai pavojinga ar ne. Na, dar įdomiau, kad, sakykime, kreipiantis į viceministrę energetikos ministerijos Liną Sabaitinę, kuri yra atsakinga už atominės elektrinės, šiuo atveju mūsų Visagino uždarymą, pasakė, kad jinai nesenai dirba, nieko šitas klausimais nežino ir patarė kreiptis į užsienio reikalų ministeriją. Nu, būtų juokinga, jeigu nebūtų liūdna. Pasakė, kad užsienio reikalų ministerija daug daugiau turi informacijos, jie seka visą šitą eigą ir jie gerai kalba, o mes pasitarėm, kad mes šitais dalykų nekomentuosim. Nu vėl, specialistų vyriausybė. Tai kažkaip tik kiekvieną kartą susidaro kitokią nuomonę, kada jie neteina. Bet kokiu atveju tikrai turim rimtus pašnekovus ir tada gerbiamas Zigmai, pats nuo sąjūdžio laikų kovojai tada ir su Ignalinos atominės elektrinės ir pirmas garsinai kovojus. Tai vis tik tai klausimas, kas vyksta toj Astravo statybose, kad vis tik tai turime informaciją iš Baltarusijos, iš jų viešosios erdvės, kada Respublikos, Baltarusijos Respublikos prezidentas pasako, kad atominė nežino, kaip integruota atominė jų ekonominė sistema, kada atleidžia pats už trūkumus statybos atominės elektrinės direktorių, mokslo akademijos ten yra, turi jiems daug priekaištų, turim daug priekaištų ir mes, bet vis tik tai, kas ten vyksta? Klausti reikia. Visų pirma, tų, kurie tuo metu, kai projektas prasidėjo Lietuvoje, buvo valdžia, Dalia Grybauskaitė, ministras pirmininkas Andrius Kubilius, Seimo pirmininkė Irena Degutienė. Ir visą tai dariau raštu. Žiūrėkit, ką jūs darot. Pradžiai, kad susivokti, kaip funkcionuoja visos tos atominės elektrinės, iš vis energetinė sistema, reikia žinoti keletą labai paprastų tiesų. Kai buvo Lietuvoje statomas pirmas Ignalinos atominės elektrinės blokas, visada, kad energetikos sistema nesugriūtų avarinio sustojimo atveju, turi būti rezervinis galingumas. Tam buvo elektrinai. Pastačius antrą bloką Ignalinos atominė elektrinė, tam buvo pastatytas Kruonio hidroakumuliacija. Tai dabar, kad susivokti, kas vyko čia 10-12 metais Baltarusijoje, Karaliaučiaus krašte ir Lietuvoje, atsiminkim tokį dalyką. Mūsų jau uždaryti abu, kokie uždaromi. Nu, su Europos Sąjunga tik tai sustatyti kalbėjo. Visagina atominė atseit statys, nu lyg ir ketino. Tai noriu ką pasakyti. Pradėkime nuo paprasto dalyko. Jeigu Rusija, Karaliaučiaus krašte, norėjo statyti ir statė Baltijsko atominę elektrinę, vienam reaktoriui reikia vieno rezervo. Tarkim, Kruonio hidroakumuliacinės elektrinės. Nu, tavarinio išjungimo atveju, kad energetikos sistema nesugriūtų, turi panašaus galingumo iškart įsijungti šaltinis. Tai antro reaktoriaus pastatyti be Visagino atominės elektrinės negalima buvo. Ar tai Baltarusijoje, ar tai Baltijske. Reiškia, vienas nuo kito jie yra priklausomi, jiem to reikėjo.
Ir pasižiūrėkime, kai tik tai mūsų tauta 12 metais balsavo, pasakė, kad ne, atominio elektrinio Lietuvoje nebus, iš karto Rusija sustabdė Baltijsko statybą. Nėra sprendimo, nėra kaip įsijungti į sistemą. Tuo metu siūliau ir Kubiliui, ir prezidentai Grybauskaitei, ir Seimai. Tai jeigu jau jūs čia šitą savo nerealų projektą ten, kur negalima statyti, prie Drūkšio ežero negalima statyti, norite, tai pabandykit variantą tarti su Lukašenka, kad Baltarusija į šiaurės rytus yra irgi didelis ežeras, ten, kur tarybiniais laikais vyko konkurencija ar Lietuvoje prie Drūkšio ežero statyti ar Baltarusija. Bet ten statykit bendrą projektą, nes kitaip gausit prie Vilniaus. 40 km nuo Vilniaus Astravo atominė elektrinė, ten, kur dar lietuviškos šaknis paskutinės neišrautos. Taip ir nutiko. Matom dabar, pirmas Artūras paaiškins plačiau, kaip lindo bendradarbiavimai tarp Kubiliaus vadovavimas vyriausybės ir Lukašenkos vadovavimas valstybės. Bet noriu aš pasakyti tą prasme vieną paprastą dalyką. Nes Zigmas pradėjo taip vadinamą kovą su Ignalinos atominės elektrinės trečių reaktorių. Zigmas tik įsijungė. Tarybų Lietuvos valdžia kovojo visą laiką su Maskva, kad toje vietoje nebūtų jokio atominės elektrinės. Ir nederino nei mūsų valdžia, nei mūsų geologai. Ten negalima statyti. Ir ne tik dėl tektoninių lūžių, bet visų pirma dėl to, kad ten yra labai vandeninga vieta, kaip piltuvėlis, tiesiog ten daug kritulių. Gruntiniai vandenys yra nuo pusės metro iki 3 metrų gylyje. Ten ruošiasi Minsko aprūpinti geriamų vandenį iš tos vietos, kad jūs įsivaizduojat, koks vandens kiekis. Ir šitam nesaugioje vietoje, nedaug dėlė kokią nors nelaimę, apsaugos jokios nėra, praktiškai trečdalis Lietuvos iškrenta, kaip dabar po Fukušimos. Tai dėl to vat, visos šitos fantazijos, statom visą atominę elektrinę, jos negali būti lokalios, ką aš noriu pasakyti, vien tik lietuviškos. Ji turi funkcionuoti bendroje energetinėje sistemoje. Nesuderinu su kaimynais, aš jau nekalbu apie tarptautinius reikalavimus, tu nevelnio nieko vienas pats nepadarysi. Gerai, turisim dar žemą. Tai gerbiamas Artūrai, į tą, ką kreipė Zigmas, tai šių dienų realijom, aktualijom, šiandien informacija, tai kas ne tais adresais rašė, čia kad būtent Žibaltiko Moskvai reikėjo kreiptis, kad kažkas atvarkytų, kad dabar ne tik kažkiek tampame kieno užvažiuočių, bet kokiu atveju čia kaip replika, bet pačio nuomonė, kas vyksta. Įvada padarė. Buvo senieji valstybininkai, taip nomenklatūra, ta, kuri realiai valdė Lietuvą įvardėjami de facto. Dabar yra naujieji valstybininkai, o politikai dažnai tampa jų aptarnaujančių personalų įvairiausia lygmenyse, kad reikėtų aukštas pareigas jį užimtų. Tai štai niekas iš esmės nekinta mūsų valstybėje. Tai replika ir replika, tai čia būtų, ar ne? O dabar kas pradėkime, nuo ištakų, tai vis dėlto politinės kampanijos metu Kubilius ir jo rinkiminė kampanija kartu su naujoju vadovu gerbiamu Gabrieliu Landsbergiu. Na, tiesiog pamiršę istoriją atsiradimo Astravo atominės elektrinės, na, iš to darė politiką ir sėmė dividendus rinkiminės kampanijos metu. Bet štai jau buvo aiškus ir protokolai susitikimų pono Kubiliaus. Tai yra jo susitikimas 2009 metais birželio mėnesį su Baltarusijos ministru pirmininku, taip pat 2010 metų birželio 28 dienos susitikimas su prezidentu Lukašenka. Ir akivaizdu, kad šiandien tie įslaptinti protokolai, tai yra užsienio reikalų ministerijos protokolai, kurie jau buvo įslaptinti po 15 metais, na, aiškiai rodo į tai, kad Kubiliui su visa vyriausybė ir partija siekiant kažkaip tai pavojingo reaktoriaus tapti krikštatėviais, tai aš turiu omeny Hitachi reaktorių, kuris
po Fukušimos įvykių niekas nebenorėjo iš Hitachi greičiausiai pirkti. Na, įbandoma itin didelės galios, tai yra vieną reaktorių, tai yra nekombinuotą reaktorių, o vieną reaktorių, kuris dirbtų autonominiu režimu, didelės galios pasistatyti Lietuvoje. Ir tokiu būdu ponas Kubilius toleravo Baltarusijos siekius statyti savo elektrinę. Buvo sutarta, aš skaitau dabar iš teksto, sutarta sudaryti dvišalę Lietuvos-Baltarusijos darbo grupę, bendradarbiauti energetikos srityje, o pirmiausia atominės energetikos srityje. Lietuva ir Baltarusija planuoja statyti atominės elektrinės, todėl interesas tokiems bendradarbiavim, tokiam bendradarbiavimui yra abipusis. Baltarusija išreiškė susidomėjimą dalyvauti Visagino atominės elektrinės projekte, sutarta talpinti informaciją apie Visagino ir planuojamos Baltarusijos atominės elektrinės projektus atitinkamose šalių interneto puslapiuose. Tai reiškia, buvo sutarta bendra viešinimo kompanija abiejų projektų. Tai yra tas noras pasipelnyti konservatorių ir Kubiliaus vyriausybės iš Hitachi to projekto, to reaktoriaus, kad jį įsigyti, leido mums visus kvailinti ir prarasti tą auksinį laiką, kada galima buvo dar stabdyti Astravo atominės elektrinės tą statybą. Tai yra toleravimas. Ir priminsiu tai, kad po 12 metų rinkimų Hitachi atvyko susitikti tada jau su nauja vyriausybe, lankėsi taip pat ir Seime, susitikus energetikos komisija. Komisijos nariai su pirmininku, man teko taip pat dalyvauti tuome komisijos susitikime, ir tada buvo pareikšta daros ar ne 100 milijonų litų, kad jie sutinka mažesnę kainą tą reaktorių, Hitachi reaktorių Lietuvoje įrengti. Tai peršasi išvada, kad kodėl tokia staiga nuolaida, ar čia tokie buvo tie vadinami žargonų atkatai konservatorių vyriausybės planuojami ten ir taip toliau. O labiausiai gaila, kad prarastas laikas buvo derinimo stadijoje, tai buvo bendros viešinimo kompanijos, kaip matyti, bendros darbo grupės, tas pats atsispindi ir iš Kubiliaus susitikimo su Lukašenka. Įdomu, kad ten dalyvavo ir tuometinis patarėjas ponas Mykolas Majauskas, ministro pirmininko patarėjas Valentinavičius, tai yra su Lukašenka tose susitikimus. Čia buvo taip pat, ta medžiaga jie buvo gavę. Tai ir, dabar jų visai kitokia reakcija. Rinkiminės kampanijos metu vienas, turbūt politologiją dėsto Riomeryje, kitas yra Seimo narys. Na, man keista, kad jie dabar, kaltina dabartinę buvusią Bukežius vyriausybę, kad jie kažko tai nepadarė. Nors iš tikrųjų tai turėjo būti daroma 9, 10, 11 ir 12 metais. Tai yra, tada sprendimai, taip pat Europos pagalba tada turėjo ateiti, bet tuo metu, kaip pasirodo, išviešinus tos protokolus, matosi, kad ten buvo bendros darbo grupės, kartu darom, kartu viešinam, vien dėl to, kad mano įsitikinimu, tai yra mano nuomonė, kad tai buvo ketinama bet kokią sąskaitą pasipelnyti, kad tą kaip nors tą Hitachi reaktorių įkišti į, į Ignaliną. Aš visą dieną turiu prisakyti vieną sakinį. Vieną sakinį. Pat taip parodo, kaip Baltarusijai reikėjo Lietuvos ir valdžios ir visų sprendimų ir technologinių pajėgumų. Jiems be kito negalėjo. Ir antra sakinio dalis, tuo metu Europos komisijos yra rašytinės išvados, kad Visagino atominę negalima statyti dėl to, kad neišspręstas radioaktyvių atliekų. Panaudotų branduolinio kūrų tekstų. Gerai, gerbimas Viliu, jūs čia kažkaip lyg tai bandžiau kalbėti, kas vyksta, bet visi kalba, kodėl vyksta, kodėl atsitiko, kodėl mes priėjom prie tokios situacijos, bet kokiu atveju jūs tikrai dabar turi daug informacijos ir jūsų komiteto narys. Egidijus Masiulis, kas sutis Masiulis,
Jisai yra Europos Sąjungos parlamentinėje asamblėje inicijavęs raportą. Vat, kas vyksta dabar, kad ir jūsų požiūriu, kiek jinai šitą mums pavojinga, tiesiog vat, ir gyvybiškai, nu, ta fizinė prasme, ir ekonomiškai, koks jos ten reikalingumas šiuo atveju, kada jau pats Baltarusijos prezidentas kalba, kad nežino, kas jie daryti su šitu žaislu, bet vat, jūsų nuomonė. Tai yra keli dalykai. Tai vienas dalykas, aišku, geografija ir tai, ką Zigmas Vaišvila sakė, struktūros po žeme, aišku, ten tos pačios neįtin stabilios struktūros po žeme ir, aišku, pirma problema tai yra vietos parinkimas, kuris, aišku, kelia abejonių dėl savo geologinės struktūros, dėl jos nestabilumo. Tai yra pirmas dalykas. Antras, turint galvoje šitą geologinę struktūrą nestabilią, kaip arti mūsų didžiausio miesto, mūsų sostinės Vilniaus. Neries baseinus. 50 km. Trečias dalykas, iš tikrųjų Vilnių maitina Neries upės baseinas ir pro ten tekam upė. Ketvirtas dalykas turbūt yra tas jų pastatysim kuo pigiau. Greičiausiai ir pigiausiai pastatysim modernę, kaip jie sako, elektrinę. Iš karto raudonos leputės užsidega. Na ir stebint pačią tą statybos kultūrą, tie įvykiai, tie reaktoriaus numetimas iš 4 metrų aukščio ir panašiai, visą tai suponuoja mūsų tą rūpestį, mūsų nepasitenkinimą tokių kaimynų. Ir kasgi vyksta, vyksta tai, kas šiuo metu vyksta, gal ne tiek svarbu, kas bus lygiai po metų. Po metų bus jau talpinamas branduolinis kuras ir kitų metų pabaigoje ar antroji pusėje bus prijungta prie tinklo. Štai kas vyksta ir štai kas kelia didžiausią nerimą. Ir štai kuo susirūpinus Lietuvos valdžia, kad jeigu neišeina sustabdyti, nesigauna sustabdyti tokios elektrinės, tokio, kaip mes sako, monstro, branduolinio monstro šalia savęs, tai bent išreikalauti su Europos Sąjungos pagalba, tarptautinių agentūrų pagalba, kad būtų laikomasi visų tarptautinių saugumo standartų ir konvencijų. Ypatingai tų, kurios atsirado po Fukušimos nelaimės, atsirado papildomi saugumo reikalavimai. Na, jeigu galima, kad šitas, kad pratęsiu tokį grinai žmogiškai klausimas, nes praktiškai kažkada, kai pajūvyko tą nelaimę Černobyliui, pasiruošimas buvo civilinės gynybos tuo metu Ukrainos, tų generolų, kurie vadovavo, kad apibriežta 30 km spindulys. Šiuo atveju ten yra kaimai, kurie nukentėjo už 70 km, kurie visai iškastos duobės, namai, kad gaisro atveju nekritų radioaktyvės, nes jie suversti buldozeriais ir užlyginti ištisai. Tai čia už 70 km. Vienas, kaip jūs minėjote, už 50 km. Ir dabar nuo Černobylio, nuo 2/3 nukentėjusių, vis tik tai buvo Baltarusiai, ukrainiečiai. Tai aš kiek debesys nunešė, ten dievo ranka, ta ar velnio ranka, reikėtų sakytų. Tai šiuo atveju jūsų manimu, kai iš kur Baltarusiam tiek drąsos, po Černobylio visi buvo likti aptyrę, visi bijojo tos energetikos ir ten, kaip jau bandinėtai, informacija Respublikos laikščiai, kad visi atsisakė iš kartų visų projektų. Kas čia darosi yra, kad jie patys dabar nežinia? Tai mano galva čia nebuvo jokios demokratinės diskusijos arba kad ir diskusijos energetikų bendruomenėje Baltarusijoje. Manau, nebuvo tokios diskusijos, tiesiog 2 galvos. Rusijos ir Baltarusijos sutarė, kad čia statysim ir tiek. Tai to nebuvo, o dėl civilinės saugos, tai čia vat ir mūsų rūpestis Seime esam sukūrę laikiną darbo grupę Astravo klausimams, ir dabar kitą savaitę ruošiamės kviesti atsakingus pareigūnus dėl civilinės saugos, kas susijęs su Astravo galimais sakau, įvykiais, ir kiek mes esam pasiruošę, ar slėptuvės, ar dujovokės, ar jodo preparatai, ar kitos apsaugos priemonės, ar mes esam tam pasiruošę. Galime iš anksto spėti, žinodami, kaip su slėptuvėm yra, kaip su kitais reikalais. Kad šitoj vietoj jau nebėra kur laukti, kaip minėjau, kad branduolinis kuras bus patalpintas beveik lygiai už metų. O šitoj vietoj mes esam, tiek priešgaisrinės apsaugos departamentas, tiek agentūros po sveikatos ministerijoje. Ir šitoj vietoj jau nebe jokai. Šitoj vietoj turim demonstruoti savo pasirengimą. Kas
svarbu tiem asmenim, kurie atsakingi už pasirengimą ir reagavimą, komunikacija su anapuse. O privalomus davė, nes privalė, Lietuva davė ar nedavė. Aišku, gerai, tai tada grįžtame, aš noriu paklausti pradžios atstovų dabartinės. Jūs žinot situaciją, Lietuva derino ar nederino, nesvarbu, kuri valdžia. Tai privaloma atstumas prie sienos. Tai yra dokumentų, kurie yra nederinti, yra dokumentų, kurių nereikėjo derinti. Tai čia geras tas klausimas. Aš tai atsakiau iš tą klausimą, kada kalbėjau apie tai. Tada instrumentai buvo darbo grupė 2009 metais iš abiejų pusių, tiek iš pono Kubiliaus ten premjero ir iš Baltarusijos pusės, tiek prezidentų Lukašenkos, tiek premjero tuometinio Baltarusijos, buvo bendra darbo grupė. Tai abi valstybės toleravo vieną kitos atominę statybą. Tai apie kokį derinimą galėjo būti kalba. Tai aišku, buvo, mes net kartu darom viešą, taip Kubiliaus, ten iš teksto reikėtų suprasti, ten pasirašyto su Baltarusijos aukščiausiais pareigūnais, kad jūs nemaišot mums, mes nemaišom jums, o kartu viešinam, kad statom abi atominės. Tai įsivaizduokit, tai kaip tu gali ten paprieštarauti, jeigu tu pasirašai, kad aš toleruoju tavo statymo elektrinę, toleruokite mano. Tai vardant Visagino elektrinės tos statybos ir kad Baltarusija nekeltų triukšmų, tai akivaizdu buvo, kad buvo sutarimas, kad lietuviai sutinka su tuo. Tai dabar reikia iškelti, tai yra darbo grupė, Seime vadovaujama kolegos Virgilijos ir galbūt iškels tą klausimą, paprašys, bet kiek aš žinau. Geras klausimas, ačiū labai. Tai gerai, tai va nuo to ir pradėkim, kadangi šiek tiek susivėlė ten, kas vyksta ir kodėl, bet lyg ir visi tuos dalykus užkabinu. Gerai, dabar imkim po šios dienos situaciją, o tai nėra. Tai Zigmai, pradėkim gal nuo pačio, kaip jau Artūras ir pasufliaravo, ką gerbiamam Virgilijui klausimas, tik tai ką daryti šitoje situacijoje, nes Virgilijus jau paminėjo, palaukite, mes jau savo civiliniai saugai leisim pinigus iš karto, kadangi ten yra. Nu, antras dalykas, jau tu, nu, nori, nenori, čia reikia kažkokios tos, jeigu ir dabar kalbame, kad žinio turi informaciją užsienio reikalų ministerija, šiaip mes, aišku, taip kaip Kremliui, Putino išpigas rodom, taip ir tą patį Lukašenką dedam iš šunio dienas ten visą laiką. Tai kur yra galų gali kažkokia diplomatija tokioje vietoje prie tokio pavojos ir kažkokius tai tarptautinius dalykus įsijungti ir dvišalius santykius kalbėtis. Lukašenką matom pats kalbėdą, mes matom, tai kodėl nėra to sėdimo prie stalo ir galvojom, ką darom, nu turim problemą regione. Kaip Šukevičius sakė, buvęs aukščiausios tarybos Baltarusijos vadas pats pirmasis, jeigu sprogs šitą vietą, tai ne tik Baltarusija, bet ir Lietuvos nelieka, kas mums svarbiausia šiuo atveju. Aš turiu peržiūrėjau prieš važiuodamas Paputės susirašinėjimą su Kudiriumi, su Grybauskaite, Galutienė, po to buvusiu Seimo pirmininkais. Jie slėpė, va, tai dabar tą, ką pirmas Artūras pateikė, tai mes matom pirmuosius išslaptintus dalykus. Tai jeigu priiminėti sprendimus, pirmą reikia žinoti, ką dar mūsų valdžia prisirašė. Nesvarbu, kurie. Kubilius, galbūt premjeras Butkevičius, galbūt, aš nežinau. Vat turim dėti ant stalo, čia reikia baigti pasakas pasakoti ir vaikų žaidimus. Vat visų pirma dedam ant stalo ir tada vertinam. Tai dabar prieš rinkimus Grybauskaitė pykstasi ir konservatoriai su Lukašenka. Tai reiškia po Grybauskaitės išrinkimo. Tai bučiuojasi pirmas, kuris atvažiuoja Lukašenka 2009 metais iš valstybės vadovų pas mūsų prezidentę. Paprašo Lukašenka, nuskuba vienintelį iš ES lyderių prieš Lukašenkos perrinkimo prezidentus į rinkiminę kampaniją pagituoti už Lukašenką. Ant stalo dokumentai žmonės turi mūsų žinoti, kas yra. Išslaptinkit po velnių ir likusius dokumentus. Tada mes galėsim matyti, kas veidmainiauja. Visi tie veidmainiai iš visų oficialių pozicijų keliauja laisvai su vilko bilietu ir niekada jokias politikas nelenda. Ir tada žiūrim, ką turim ir tada žinom, kaip šnekėti su Baltarusija. Ko aš bijau, bet santykiuose su Baltarusija, kaip buvo nužudytas Vytautas Pociūnas, gerai, oficialios nėra versijos, nužudytas, nenužudytas, kai žuvo.
Vytautas Pociūnas, aš labai gerai atsimenu, Vytautas Landsbergis, kiti čia kėlė didžiulį triukšmą ir kaltino Baltarusiją. Ir lygiai po savaitės Baltarusijos generalinė prokuratūra Minske spaudos konferencijoje pasakė, jeigu Lietuva bandys dar politizuoti šitą klausimą, mes pasakysim, kas iš tikrųjų ten nutiko. Ir aš tada įsivaizduoju, va, ko noriu pabaigti, aš įsivaizduoju, kad turėdami Vytauto Pociūno žūties aplinkybių realius faktus, tai inturistinis viešbutis, viskas dokumentuota, viską Baltarusija žino, visapusiškai, jie turi šantažo įrankį prieš mus. Suprantat? Kaip nekaip gali atrodyti ta mūsų valstybė. Tai lygiai čia pat, vis, ačiū Arturui va, už tai, kad atskleidė šitą, nežinau, kaip jie čia taip neatsargiai išslaptino, 2009-2010 metų popierius. Apie 5 metų. Jo, tai gal tiesiog formaliai. Jo, tai praėjo laikas ir viskas daugiau. Einam toliau ir turim žinoti, kas darosi. Ar turi dabar pat? Tada galim nespėliuoti, o sakyti reikia taip. Čia tikrai labai racionalus vizimo pasakymas, kad mes nežinom, kas ten vyksta, nes visi tie dalykai slaptinti. Jeigu čia va, oficialus specialistai neteina, bet va, tu jau Virgis iškėlė va, problemą. Mes vienas dalykas iš tikrųjų fizinę grėsmę turime ir kaip valstybė, ir kaip tauta, ir ką norim. Ir jeigu čia iš tikrųjų tai reikia mechanizmus civilinės, o pačio matymai, ką mes dar galim padaryti, sakykime, tokio kad tai šitoj situacijoje. Visų pirma, bokso terminais kalbant, po kovos niekas kumščiais nebesimojuoja. Rezultatas aiškus. Dabar čia grasinosi dar tie patys politikai, kurie kažkada kūrė bendras darbo grupės ir pasirašinėjo bendras viešinimo kampanijas abiejų atominių per sieną, ar ne, Lietuvos ir Baltarusijos. Tai dabar tie patys, na, sakykime, šios kadencijos pradžioje po pralaimėtų rinkimų, tai pirmiausia, Žygimantas Pavilionis, kaip įvardinimas kaip konservatorių kandidatas į prezidentus, Dainius Kreivys ekonomikos komitete, komiteto pavaduotojas, tai štai jie dar aiškino, kad galima dar sutrukdyti, pasistatyti Baltarusijams astradą atominį elektrinį. Bet kaip matyti, karavanas vis tiek važiuoja į priekį, todėl, jeigu neįmanoma sustabdyti, tai reikia kontroliuoti būtent statybos procesą. Ir būtent atominės paleidimo procesą, ar pasitelkiant ES, TATENOS, tarptautinės atominės saugos organizacijos atstovus, ir dalyvauti ne grumuojant atsidarius pro kažkokios tai, kad ir labai svarbios ministerijos langą, maždaug ir žaidžiant su opozicija. Čia jau nebe žaidimai, nes turi būti akivaizdi kontrolė visų procesų, ypač paleidimo. Prieš paleidžiant turi būti įsitikinta protokolais visais paslėptų darbų, ar ten reaktorius tas nukrytas pakeistas, ar jo techninis stovis atitinka. Ta prasme, čia jau žaidimas visos Lietuvos ir jo žmonių likimų yra. Ir baigti reikia tuos ten žaidimus. Mes uždrausime, panašiai man atrodo, kaip su Gazpromu. Nepirksim sekmokas reikia dujų, labai brangios, o būtent tuo laiku buvo nupirktas pas didžiausias kiekis ir be jokio būtinumo. Kai galima buvo nusipirkti iš Rusijos tą pačią elektros energiją, tai pirko dujas ir iš jos gamino elektros energija 3 kartus brangesnė negu ta pati rusų elektra, RAU parduodama. Tai štai, tai šiuo atveju man kažkas taip panašaus, tai šiuo atveju reikia pilnai visom įmanomomis būdais kontroliuoti, būti ten visiems mūsų ekspertams, samdytis ekspertams, Lietuvos, pabrėžiu, samdytis ekspertams, ten būti astrave, jeigu neįmanoma sustabdyti, tai reikia kontroliuoti. O kad sustabdyti jų neįmanoma, tai aš matau, na, sakykime, tai, kad iš tos informacijos, kuri pateikiama, kad štai tuoj jau pradės veikti ir dar noras yra statyti dar du reaktorius, pastarčius tuos du. Bet tai reaguoti reikia ne gatvės mitingais. Ne gatvės, sakau, pro langą. Kažkais pokalbės su kaimininės valstybės. Tai visai slygmini, bet mūsų ekspertai turi sėdėti ten. Nesvarbu, kaip pasibaigtų politiniai Europos ar ten, sakykime, platesniam ten konstate sprendimai ir spaudimas dėl jos elektrinės tos uždarimų, bet akivaizdu, jeigu jinai pradės veikti,
tai bus prarastas laikas ir tada tai jau bus žaidimas Lietuvos ir jo žmonių likimais. Kaip valstybės Lietuvos, aš turiu menį, jeigu čia bus užtiršta teritorija, nedaug dėlė. Tai aš manau, kad yra tiesiog žaidžiamo politiniais lozungais, siekiant laimėti vieną kitą mandatą parlamente, galbūt dar bus išnaudojama ir prezidento rinkimus. Gerai, bet kokiu atveju tai visai žaidimas Artūras įvardinant pavardės, bet šiaip jau irgi išgalvojau, nu įdomių žmonės, tai Lietuviai iš šono mes turėtume atrodyti. Atsimenu Nord Stream'as, kaip buvo tiesiamas, kada pasiūlė dujotikį iš Rusijos kaip per Lietuvą, tai atsirado vienas rimtas politikas, pasakė, kad tuo dujotikiu tankai važiuos. Nu, tai tas sugalvojo per Baltijos jūrą nutiesiai muitus, visus, ką galėjom gauti iš to dujotikio, mes praradom. Dabar, na, praradom momentą, kada galėjom sustabdyti, o tada ten pritarėm, po to šokam, grasina tie patys žmonės, nu, iš šono kažkokį keistą tautą turėtum atrodyti. Bet ir vis tik, vat, jau čia pradėjom kalbėtis, ką dar galima padaryti, jau kalbėjom, kad vat, Kęstutis Masiulis, kolega Europos taryboje, aš įsivaizduoju, pajungtasis tarptautinės organizacijas, jeigu patys ant tiek esam, nu, nevykę diplomatai, kad tik tai priekti ir susipykti su visais kaimynais galim. Ką dar galima padaryti šitą situaciją? Iš tikrųjų, ta diskusija vyksta dabar ir kontrolė, kiek jos įmanoma, tai tarp Baltarusijos ir Europos Sąjungos. Tie dabar stres testai vadinamieji, ar tie patikrinimai tom ypatingom sąlygom, tai tą atlieka nebe mes, kuri gal ir labiausiai suinteresuoti Europos Sąjungoje, bet Europos Sąjungos struktūros, ta vadinamoji branduolinių reguliuotojų darbo grupė tą daro. Na ir buvo tas noras ir noras, ir man atrodo pasisekė įkinkyti ir tą rūpestį perduoti Briuseliui, kad jisai Europos vardu diskutuotų su Minsku dėl tų saugumo reikalų. Man atrodo, kad šitoje vietoje iš dalies Lietuvai pavyko tą pasiekti. Ir ką galime dabar, grįžtant prie klausimo, esmės, ką galime padaryti, tai jeigu jau nepavyksta sustabdyti, ar pristabdyti, ar sustabdyti, turime siekti maksimalaus, arba vadinkime, europietiško saugumo standartų. Tų, kurie, pasikartosiu, buvo priimti ir kaip tokie yra dėgiami po Fukušimos, kur daug pamokų buvo išmokti. Bet žinot, tų standartų, jeigu galima, man tų klausimai. Vienas, tai vis tik na, Seimo speciali komisija, ar jie turi tą informaciją. Vat, turi teisę įslaptinti informaciją. Čia vieša. Ne, va dabar vėliau gauna. Jo, čia gal jos yra sunčiai. Iš vis, vat, kas dar mūsų valdžios pasirašyta, ne tik 90-ais, bet iki šiol, per visą tą laiką. Ar jūs turite tokią informaciją? Iš tikrųjų, ko nedarėme toje darbo grupėje, tai nežiūrėjome istorijos. Tačiau iš tikrųjų tik tai apie tai, kas dabar vyksta, kas į ateitį turi būti daroma, kaip koordinuojamas darbas tarp institucijų, bet va šito tokio tikrai nesam darę, nors tam tikrų pamokų galime tikrai gauti. Paskui Baltarusiai tiesiog gali nepateikti to, ko nereikia. Ir antras momentukas dėl to, kad pasisekė Europai perduoti. Žinot, aš europiečių yra vienoks rūpestis, o mūsų čia gyvenimas už 40 km gal kitoks rūpestis. Ta aš noriu pasakyti, dėl to svarbiausia yra mūsų galimybės kažką tai daryti. Ir pasakysiu labai konkrečių pavyzdžių. Pagal Tarybų sąjungos taisyklės negalima buvo Ignalinos atominės elektrinės statyti. Ir mūsų geologai nepasirašė, o pasirašė iš Maskvos atvežti tris geologijos ministerijos atstovai. Tai dabar toje pačioje vietoje, kai Tatenos ir kiti specialistai sako, jo, galima statyti. Tai žinot, aš labai žiūriu į šitą situaciją skeptiškai. Akivaizdi yra konjunktūra. Bet reikia projektą realizuoti, reikia Tatenai dar vieno taško. Nu, mes suderinsim. Reiškia, galima statyti. O tai ką, gruntas pasikeitė? Prie Drūkšio ežero. Bet aš susivalgė. Praėjo 50 metų. Aikštelė, tai ta pati aikštelė. Čia kolegos, tai man labai geras pastebėjimas. Tik tai
Na, aš tik taip galiu pridėti truputį, kad tokios agentūros kaip TTN, jos nėra už gamtosaugą ar už kažką kitą. Jos suinteresuotos, kad būtų stabdoma, būtų statoma kuo daugiau branduolinių reaktorių, kad jos turėtų kuo daugiau darbo, būtų galingesnės ir įtakingesnės. Tai čia tas yra aš. Ir biudžetas didesnis jums būtų. Ir biudžetas taip pat. Tai visada, aišku, į tokių patarėjų, tokių pagalbininkų pagalbą reikia žiūrės su tam tikru atsargą. Aš geras požiūrės. Gerai, nu mūsų laikas kaip ir baigės ten yra. Aš bet kokiu atveju tikrai išgirdau ir aš manau, tai žmonės, kurie skaitys Respubliką, kurie žiūrės internete, tikrai dienos ir informacijos nemažai ir pakankamai sudėliotus taškus ir kokioje situacijoje esam. Kokiai, kad specialistai gyveno tokioje valstybėje, kad jį ir prasidžiuoti. Tai tikrai ačiū už išsakytas mintis Zigmui, Artūrui, Virgilijui ir dėkui, kad radot laiko. Nu, ir ateinam šiam Respublikos numerį, mūsų pokalbis turėtų išėjti tą dienį. Tai dėkui labai. Ačiū.